Na, manimu, žaidėm tikrai komandiškai, dalinamės kamuoliu gerai, išpildėm derinius, ką treneris liepė ir sumetėm savo metimus ir toks rezultatas. Pačiam šiandien teko svarbu daugumas, kaip jautėsi, nebuvo įtampas, Prametus pirmas dvi baudas truputį jautėsi įtampą, bet įmečiau pirmą ir kažkaip užtikrinčiau jaučiau, tada sumečiau visą. Ko gali paaiškinti tokį bangavimą šiandien? Tai varžovai prie atėjo, kad tu štai iš karto jau šaunat į priekį. Žinokit, ten nežinau, kaip paaiškinti. Stengiamės, dirbam, bet gal kai kur ne iš visų jėgų gynėmės, išmetė gerus metimus, pataikė. Ar pradėjo kilti jau anksčiau, ar čia su Lietuvos ryto tos geros rungtynės, psichologiškai padėjo? Aš manau, kad dirbam treniruotėse visą laiką sunkiai ir su laiku tas rezultatas atėjo, mūsų forma gerėja ir štai rezultatas. Nu, šiek tiek buvo nemalonu, bet žinom, kad tikrai atsigausim ir viskas pavyko.